Pagrindinis buvo pasirengimas tas skaitiniai konferencijai, kuri bus jau pas mus balandžio mėnesį. Tai buvo suformuoti formalumai ir pakeitimai, pirmiausia, tai dėl įstatų, toliau pristatyta audito ataskaita, priimti siūlymai, kokie bus teikiami siūlymai ataskaitiniai konferencijai dėl dvigubos licencijos ir komandų perėjimo iš aukštesnės į žemesnės į aukštesnę lygą. Toliau buvo patvirtinti kandidatai, kas atstovaus Lietuvą FIBA Europe arba bus teikiami kaip kandidatai FIBA Europe vykdomajam komitete ir komisijose. Toliau buvo patvirtintas teisėjų sąrašas siūlymas jiems suteikti sertifikatus ir licencijas būtent FIBA. Tai buvo patvirtintas 12 teisėjų sąrašas ir 6 komisarų. Ir toliau daugiau patvirtintas narių sąrašas, kas galės balsuoti, turim 130 narių. Ir kaip ir daugiau, kaip sakyt, plačiau turbūt daug bus per mūsų ataskaitinę konferenciją, kaip ir visada, visi dalykai užfiksuoti ir sutvarkyti.